Labas diena, esu Dovilė Sabienė iš inovacijų agentūros verslo skatinimo skyriaus. Dėkoju, kad prisijungėte prie kvietimo Expo Clusteris mokymų projekto vykdytojams. Šiandieną mokymų metu ir aptarsime kvietimo Expo Clusteris projektų įgyvendinimą. Savo pristatymą norėčiau pradėti nuo trumpo vertinimo proceso aptarimo. Kaip žinote, kvietimas teikti projekto įgyvendinimo planus pasibaigė 2023 m. rugpjūčio 7 dieną ir kaip planuota vertinimas truko iki lapkričio 16 dienos. Iš viso buvo gauta 26 projekto įgyvendinimo planai. Vertinimo metu 3 pareiškėjai projekto įgyvendinimo planus atsiėmė. O po 2 vertinimo etapų, po tinkamumo finansuoti ir pro naudos ir kokybės vertinimo etapo, teigiamai įvertinta buvo 18 projekto įgyvendinimo planų. Kvietimui pagal aprašą buvo skirta 4 milijonai eurų, gauta projekto įgyvendinimo planų, kuriuose finansavimo suma numatyta 8, maždaug 14 milijonų eurų. Na ir teigiamai įvertintų projekto gyvenimo planų finansavimo suma 5 587 796 eurų ir 33 centai. Ekonomikos ir inovacijų ministerijos sprendimu finansavimas buvo skirtas visiems teigiamai įvertintiems projekto gyvenimo planams. Priminsiu pagal aprašą finansuojamą veiklą, tai yra į eksportą orientuotų į bendrą vertės grandinę susijungusių MVI tinklo kūrimosi ir augimo skatinimas. Pagal aprašą yra remiamos veiklos vykdomos Vidurio ir Vakarų Lietuvos regione. Į projektą turėjo ateiti pareiškėjas su įmonių grupe, klasteriu, kuri turėjo sudaryti ne mažiau kaip 5 labai mažos vidutinės įmonės, veikiančios tarpusavėje nesusijusios ir kurių pačių pagaminta lietuviškos kilmės produkcija turi būti integruota į gaminių paslaugų pridėtinės vertės kūrimo grandines. Klasteris dalyvaujantis projekte turi gaminti bendrą produkciją arba teikti paslaugas, paslaugų krepšelį, ir turi į tą produkciją eksportuoti. Apskritai visos aprašo veiklos skirtos klasterio tarptautiškumo didinimui. Projektų įgyvendinimą reglamentuoja teisės aktai ir dokumentai, kurių sąrašą matote dabar rodomoje skaidrėje. Tai yra projekto administravimo ir finansavimo taisyklės, veiklos Expo Clusteris projektų finansavimo aprašas, projektų finansavimo sutartis, rekomendacijos dėl projektų išlaidų atitikties ES struktūrinių fondų reikalavimams. Kaipgi vyksta projektų administravimas ir bendravimas su inovacijų agentūra? Pasirašius projekto sutartį, kiekvienam projektui yra priskiriamas projekto vadovas ir finansininkas. Ir visais projekto gyvenimo klausimais bendrauti būtent kviečiame su jais, rašyti elektroniniu paštu arba skambinti telefonu. Kol kas neveikia investis ir per sistemą susirašinėjimo galimybės nėra, todėl, kaip minėjau, susirašinėjama elektroniniu paštu. Na, o dokumentai teikiami elektroniniu paštu adresu dokumentai eta.inovacijuagentūra.lt ir kopija siunčiama projekto vadovui ir finansininkui. Teikiami dokumentai turi būti pasirašyti elektroniniu parašu ir būti ad hoc formatu. Pasirašius projekto sutartį, per 10 darbo dienų po sutarties pasirašymo turi būti teikiamos veiklos ataskaitos. Na, o per 10 darbo dienų nuo pirminės veiklos ataskaitos patvirtinimo inovacijų agentūrai turėtumėt pateikti informaciją apie pradėtas pirkimų procedūras ar sudarytas pirkimo sutartis.
projektas turi būti viešinamas ir projekto viešinimo priemonių įgyvendinimas turi būti atliktas ne vėliau kaip per 20 darbo dienų po sutarties pasirašymo. Projekto įgyvendinimo metu įgyvendinamos sutartyje numatytos veiklos, siekiama stebėsenos rodiklių, teikiamos tarpinės veiklos ataskaitos, jų teikimas turėtų būti neretesnis kaip kas 70 darbo dienų. Na ir jeigu projekto sutartyje numatytas avansas, tai turi būti teikiamos avansinės veiklos ataskaitos. Kai projektas pabaigiamas, iš tikrųjų didžioji dalis projektų, jų trukmė yra 24 mėnesiai, maksimalus laikotarpis galimas pagal aprašą, tada teikiama galutinė veiklos ataskaita, su kuria galutinai atsiskaitoma už projekto metu vykdytas veiklas ir atsiskaitoma už numatytus stebėsenos rodiklius. Su galutinė veiklos ataskaita turės būti atsiskaityta už rodiklį klasterio narystė tarptautiniuose tinkluose ir privačios investicijos papildančios viešąją paramą. Priminsiu, kad projekto veiklų pradžia gali būti ne anksčiau nei projekto įgyvendinimo plano pateikimo inovacijų agentūrai diena. O projekto veiklos turi būti pradėtos įgyvendinti per 3 mėnesius nuo projekto sutarties pasirašymo. Tai tarkim, jeigu projekto sutartį pasirašėt 2023 metų gruodžio 22 dieną, tai veiklos turėtų būti pradėtos įgyvendinti ne vėliau kaip iki 2024 metų kovo 22 dienos. Projektų veiklų pradžia galėtų būti laikoma darbo sutarties su projektui įdarbintu eksporto ekspertu ar projekto vykdančiu asmeniu pasirašymo diena, arba jeigu žiūrėsime paslaugų pirkimą, tai galėtų būti pasirašyta paslaugų sutartis, arba jeigu sutartis nesudaroma, sąskaitos faktūros diena, data. Projektų veiklų įgyvenimo trukmė pagal aprašą, kaip jau minėjau, yra ne ilgesnė nei 24 mėnesiai nuo projektų sutarties pasirašymo ir projekto veiklos turi būti įgyvendinamos vidurio ir vakarų Lietuvos regione. Projektų yra siekiamas stebėsenos rodiklių ir jų pasiekimas yra privalomas, nepasiekus įsipareigojimų gali būti pritaikyta finansinė korekcija. Daugiau apie tai rasite projektų administravimo ir finansavimo taisyklių 5 skirsnyje. Stebėsenos rodiklis parama gavusios įmonės, iš kurių labai mažos, mažosios, vidutinės ir didelės, yra skirstomas į subrodiklius ir yra tokie stebėsenos rodikliai, kaip parama gavusios įmonės, iš kurių labai mažos, parama gavusios įmonės, iš kurių mažosios ir parama gavusios įmonės, iš kurių vidutinės. Didelių įmonių dalyvavimas projekte pagal aprašą nėra tinkamas. Na ir šio rodiklio reikšmė tai yra visos projekte dalyvaujančios MVI. Jeigu pareiškėjas yra MVI, o tada sumuosis jis ir taip pat visi projekto partneriai, kurie privalo būti labai mažos, mažos ir vidutinės įmonės. Rodiklis yra pasiekiamas automatiškai pasirašius projekto sutartį. Kitas stebėsenos rodiklis yra parama dotacijomis gavusios įmonės. Taip pat šito rodiklio reikšmė sutaps su anksčiau nurodytu ir jis taip pat pasiekiamas automatiškai pasirašius sutartį. Dar vienas stebėsenos rodiklis yra privačios investicijos papildančios viešąją paramą, iš kurių dotacijos finansinės priemonės. Šio rodiklio reikšmė tai yra pareiškėjo ir projekte dalyvaujančių įmonių indėlis į projekto tinkamas išlaidas. Tai yra iš projekto tinkamų išlaidų, atėmus finansavimo sumą ir gausis šitos stebėsenos rodiklio reikšmė.
rodiklio siekiama visą projekto įgyvendinimo laikotarpį ir atsiskaitoma už jį su galutinė veiklos ataskaita. Na ir paskutinis stebėsenos rodiklis - tai klasterio narystė tarptautiniuose tinkluose. Ir šio rodiklio siekiama visą projekto gyvenimo laikotarpį, jis gali būti pasiektas ir anksčiau šiek tiek. Dabar keletą žodžių apie projekto tinkamas finansuoti išlaidas. Kaip žinote, tai yra projekto vykdančio personalo darbo užmokestis, taip pat projekto vykdančio personalo komandiruočių išlaidos. Šios išlaidos taikomos pareiškėjui ir finansuojamoji dalis yra iki 85%. Taip pat tinkamos išlaidos yra eksporto ekspertų darbo užmokestis ir eksporto ekspertų komandiruočio išlaidos. Jos jau taikomos projekto partneriams MVI ir taip pat jeigu pareiškėjas yra MVI, jam taip pat galėtų būti taikomos. Finansuojamoji dalis yra iki 50%. Taip pat pagal aprašą yra galimos įstojimo ir narystės tarptautiniuose tinkluose išlaidos, tyrimų, analizių išlaidos, e-rinkodaros priemonių išlaidos. Šios išlaidos tenka pareiškėjai ir finansavimo suma iki 50%. Taip pat apraše yra numatytos išlaidos privalomiems informavimo apie projektą veiksmams bei netiesioginės išlaidos, kurių finansuojamoji dalis yra iki 85%. Projektą vykdančio personalo ir partnerių eksporto ekspertų DU ir komandiruočių e-rinkodaros tarptautinių narysčių tyrimų išlaidos apmokamos deklaruojant faktiškai patirtas išlaidas veiklos ataskaitų mokėjimo prašymuose. Norėčiau atkreipti dėmesį, kad deklaruojant projektą vykdančio personalo ir eksporto ekspertų DU išlaidas kartu su veiklos ataskaitomis reikėtų pateikti šių asmenų atsiskaitomuoju laikotarpiu vykdytos veiklos ataskaitas, kuriuose būtų nurodyta, ką konkrečiai kiekvienas asmuo veikia, vykdydamas projektą jam priskirtas funkcijas. Ir esant poreikiui, inovacijų agentūra gali paprašyti pateikti tose ataskaitose nurodytų veiklų vykdymo įrodymus. Daugiau apie išlaidų pagrindimo dokumentus pakalbės kolegė vėliau pranešime sekančių po mano pristatymo. Išlaidos informavimo apie projektą veikloms. Jos apmokamos pateikus veiklų įvykdymo dokumentus. Yra nustatyta fiksuotoji suma ir tik tada, kai visi dokumentai įrodantis visų informavimo priemonių įvykdymą, šios išlaidos galės būti apmokėtos. Na ir projekte taip pat numatytos netiesioginės išlaidos, jom taikoma fiksuotoji norma 7% nuo tinkamų išlaidų ir išlaidų patyrimą pagrindžiančių dokumentų šiom išlaidom teikti nereikia. Netiesioginės išlaidos tai projekto administravimo, kanceliarinių prekių ir panašios išlaidos. Projekto gyvendinimo metu galimi šiek tiek kažkokie ir projekto sutarčių pakeitimai, tačiau pakeitimo poreikis turi būti pagrįstas ir visi nukrypimai nuo planuoto projekto įgyvendinimo turi būti suderinti su inovacijų agentūra. Projektų sutarčių keitimai galimi ir vykdomi tada, kai pavyzdžiui pratesiamas projektų įgyvendinimo laikotarpis, mažinami stebėsenos rodikliai, keičiasi projekto veiklos, taip pat pareiškėjo partnerių veiklos vykdymo vieta, banko sąskaitos numeris ir kiti pakeitimai. Projektas, kaip jau minėjau, turi būti viešinamas
ir per 20 darbo dienų nuo projekto sutarties pasirašymo dienos privaloma įgyvendinti informavimo apie projektą priemonės numatytas projekto sutarties 11 punkte. Standartiškai Expo klasterio kvietimo projektuose numatytos šioje skaidrėje įvardintos trys priemonės. Tai visų pirma, jeigu pareiškėjas turi interneto svetainę, informacija apie gyvenamą projektą turėtų būti paskelbiama joje. Taip pat projekto įgyvenimo pradžioje pareiškėjas savo patalpose arba prie įėjimo į jas gerai matomoje vietoje turėtų pakabinti nemažesnį kaip A3 formato plakatą su informacija apie projektą. Arba alternatyva šitai priemonėje galėtų būti elektroninis ekranas, kuriame pateikiama informacija apie projektą. Na ir dar viena privaloma viešinimo priemonė yra pareiškėjo socialiniuose tinkluose informavimas auditorijos apie įgyvendinamą projektą. Tačiau apie projekto matomumo ir informavimo priemonės galite pasiskaityti skaidrėje pateikiamoje nuorodoje į esinvesticijos.lt interneto svetainėje. Taip pat, jeigu kils klausimų dėl projekto viešinimo, visada prašome kreiptis skaidrėje nurodytu telefonu arba elektroniniu paštu konsultacijos@inovacijoagentūra.lt. Norėčiau atkreipti dėmesį, kad tik tinkamai atlikus viešinimo veiksmus ir pateikus tai įrodančius dokumentus galės būti apmokamos veiklos ataskaitų mokėjimo prašymuose deklaruotos išlaidos. Kalbant apie Expo klasterio projektus, taip pat norėčiau atkreipti dėmesį, kad jeigu projekto metu numatomas interneto svetainės sukūrimas arba atnaujinimas, informacija apie tai, kad svetainė sukurta finansuojant ES, taip pat turėtų būti paskelbta toje interneto svetainėje arba jos polapyje. Jeigu projekto metu numatomi atlikti tyrimai, parengti kažkokie su tuo susiję dokumentai, juose taip pat turėtų būti informacija, kad tai bendrai finansuoja ES. Na ir kaip matėte iš tinkamų išlaidų sąrašo, daliai išlaidų turės būti taikomi pirkimai. Todėl labai svarbu projekto gyvenimo pradžioje nusistatyti, ar pareiškėjas yra neperkančioji organizacija ar perkančioji organizacija. Neperkančiųjų organizacijų pirkimų vykdymo tvarka nustatyta projektų finansavimo ir administravimo taisyklių 7 priede pirkimų taisyklės. Jomis gali vadovautis ir perkančiosios organizacijos, tačiau jos visų pirma vadovaujasi viešųjų pirkimų įstatymu. Taip pat skaidrėje yra sąrašas ir pagalbinių teisės aktų, kurie taikomi perkančiosiom organizacijom ir kuriais taip pat galėtų vadovautis ir neperkančiosios organizacijos. Tai yra tiekėjo kvalifikacijos reikalavimų nustatymo metodika, ekonomiškai naudingiausio pasiūlymo vertinimo gairės, kainodaros taisyklių nustatymo metodika. Kaip jau minėjau anksčiau, projekto vykdytojas po projekto sutarties pasirašymo per 10 darbo dienų turi pateikti pirminę veiklos ataskaitą, kurioje turėtų būti informacija ir apie pirkimus, tai yra turėtų būti nurodomi pirminiai pagal projektą atliekamų pirkimų arba jau atliktų pirkimų duomenis. Ir ne vėliau kaip per 10 darbo dienų nuo tos dienos, kai bus patvirtinta pirminė veiklos ataskaita arba projekto vykdytojas sudaro pirkimo sutartį, projekto vykdytojas turės inovacijų agentūrai pateikti informaciją apie pradėtas pirkimų procedūras ar sudarytas pirkimo sutartis. Skaidrės dešinėje matote nuorodas į
šituos pagrindinius dokumentus, jų formas, tai yra veiklos ataskaitos forma ir forma pirkimo ir pirkimo sutarties informacija. Kadangi didžioji dalis kvietimo Expo Clusteris projekto vykdytojų bus neperkančiosios organizacijos, tai norėtųsi keletą žodžių pasakyti apie tai, kokius pirkimo būdus jos galėtų savo taikyti vykdydamos pirkimus. Tai yra konkursas su galimybė derėtis arba be derybų, derybos ir pirkimas iš vieno tiekėjo esant projekto administravimo ir finansavimo taisyklėse numatytiems atvejams. Skaidrėje pateikti tie atvejai, kada būtų galima pirkti iš vieno tiekėjo. Na, aš norėčiau atkreipti jūsų dėmesį į paskutinį paryškintą atvejį. Tai yra pirkimai iš vieno tiekėjo galimi, kai pirkimo sutarties vertė finansuojama iš projekto tinkamų finansuoti išlaidų finansavimo šaltinių, padauginta iš projekto finansuojamosios dalies yra mažesnė kaip 70 tūkstančių eurų, kai perkamos prekės ar paslaugos. Būtent ši išimtis tikrai galės būti taikoma Expo Clusterio pirkimuose. Ir vykdydami pirkimus įsivertinkite numatomą sumą, už kurią vykdysite pirkimą ir galbūt yra galimybė pasilengvinti pirkimo procedūrą ir pirkti paslaugą iš vieno tiekėjo. Dar ką norėčiau atkreipti dėmesį, kad nuo 2023 metų visi pirkimai privalo būti žali pirkimai ir apačioje skaidrės pateikiama nuoroda į Lietuvos Respublikos aplinkos ministro įsakymų patvirtintą aprašą, kur galėsite rasti daugiau informaciją būtent apie žaliųjų pirkimų vykdymą ir reikalavimą jiems. Savo pristatymo pabaigoje norėčiau keletą žodžių pasakyti apie veiklos ataskaitos pildymą. Yra parengta pavyzdinė veiklos ataskaitos forma, kuri bus patalpinta inovacijų agentūros interneto svetainėje prie kvietimo dokumentų ir kviečiu kartu pasižvalgyti į ją ir pasiaiškinti, kaip teisingai ją užpildyti. Matote veiklos ataskaitos formą, kurią, kaip minėjau, pirminę veiklos ataskaitą turėtumėt pateikti per 10 darbo dienų nuo sutarties pasirašymo dienos. Forma yra Excelio formatu, gana didelė, bet ji jau yra dalinai užpildyta ir ją užpildyti jums ir pateikti inovacijų agentūrai neturėtų būti labai sudėtinga. Iš tikrųjų, matote, kad dalis laukų yra melsvi, žalsvi ir balti, tušti, tai kai jau bus galimybė veiklos ataskaitas teikti per investi, iš tikrųjų, projekto vykdytojai turės užpildyti informaciją tik baltose laukeliuose, nenuspalvintose laukeliuose ir tas pildymas tikrai bus nesudėtingas. Tačiau kol kas, kaip sakiau, sistema neleidžia teikti veiklos ataskaitų ir pirmąją turėsite pateikti Excelio formatu, naudodamiesi šitą dalinai užpildytą formą. Taigi, kas joje turėtų būti nurodoma? Pradžioje, kaip ir didžioji daly dokumentų, turėtų būti nurodytas veiklos ataskaitos numeris, projekto vykdytojo pavadinimas, projekto pavadinimas, jo numeris, taip pat iš sutarties perkelta projekto veiklų vykdymo pradžia, tinkamų išlaidų suma, reikėtų nurodyti pirkimus vykdančio subjekto statusą, tai yra ar pareiškėjas projekto vykdytojas yra perkančioji ar neperkančioji organizacija. Projektas yra projektai įgyvendinami su partneriais, todėl formoje ataskaitos
Taip pat turėtumėt išvardinti visus partnerius ir nurodyti, ar jie yra perkančiosios ar neperkančiosios organizacijos. Kadangi pagal aprašą partneriais gali būti tik MVI, tai visi partneriai bus neperkančiosios organizacijos. Taip pat ataskaitoje, jeigu pavažiuosime žemiau, turi būti nurodyti visi stebėsenos rodikliai. Jau šitame paruoštuke jie visi išvardinti. Reikėtų, aišku, prisitaikyti juos prie konkretaus projekto situacijos ir perkelti duomenis iš projekto sutarties. Nurodyti siektiną reikšmę. Labai svarbu, kad būtų nurodytas teisingas stebėsenos rodiklio kodas. Na ir neužspalvintuose baltuose langeliuose reikėtų jau nurodyti informaciją ne iš sutarties, o faktinę informaciją, kada ar pasiekta rodiklio reikšmė ir komentare trumpai aprašyti, kada tai buvo padaryta ir kokiamis aplinkybėmis. Jeigu važiuotume žemiau, iš tikrųjų yra dalis projekto veiklų grupė. Šitoje dalyje jau nurodytos konkrečios projekto veiklos, poveiklės ir taip pat išlaidų kategorijos. Kaip ir projekto gyvenimo plane ir sutartyje, būtent kvietime Expo Clusteris yra išskirtos dvi veiklos. Šitų veiklų pavadinimai sutampa tarpusavyje ir taip pat sutampa su pažangos priemonės veiklos pavadinimu. Ir pirmoji veikla yra, jai numatyta viena poveiklė, na ir antrai veiklai taip pat viena poveiklė. Pirmos veiklos poveiklė susijusi su projektą vykdančio personalo išlaidomis, o antros veiklos poveiklė jau susijusi su eksporto ekspertų išlaidomis bei kitomis perkamomis paslaugomis. Taigi, jeigu pasižiūrėsime pirmą veiklą, reikėtų nurodyti numerį, veiklos pavadinimą, pažangos priemonės veiklos numerį, nurodyti, ar veikla pradėta iki sutarties pasirašymo, mėnesį, kada jį pradėta, projekto veiklos pabaigos datą, tinkamų išlaidų sumą. Svarbu nurodyti regioną, kad veikla bus vykdoma vidurio ir vakarų Lietuvos regione. Na ir kita informacija, kurią iš tikrųjų matysite dalinai užpildytoje formoje. Kaip jau minėjau, pirma poveiklė skaidoma į jau veiksmus konkretesnius. Iš tikrųjų, noriu atkreipti dėmesį, kad poveikslės veiksmai arba išlaidų eilutės, išlaidų kategorijos nesutaps su tomis, kurios nurodytos projekto įgyvendinimo plane arba sutartyje. Čia bus daugiau eilučių, priklausomai nuo to, kokios išlaidos yra numatytos ir kokie ir kaip pirkimai bus vykdomi. Tai pirmos veiklos, pirmos poveiklės, pirmasis veiksmas, rekomenduojama, kad jisai būtų toks, koks nurodytas pavyzdyje, tai yra projektą vykdančio personalo darbo užmokesčio išlaidos. O antrasis veiksmas turėtų būti projektą vykdančio personalo komandiruočių, patiksliname, kad tai kelionės apgyvendinimo ir kitos išlaidos. Tai yra projekto vykdančio personalo DU ir komandiruočių išlaidos, kurios numatytos projekto sutartyje, yra išskaidomos į dvi dalis ir nurodomos dviejose atskirose išlaidų eilutėse. Ties projekto vykdančio personalo DU išlaidomis D-stulpelyje, kaip veiksmo išlaidų tipo kategorija, reikėtų nurodyti vykdymo išlaidos, taip pat nurodyti matavimo vienetą, siektiną reikšmę,
kada planuojama pradžios data, kada faktiškai veikla įvykdyta, taip pat jos būsena, ar jį planuojama, ar vykdoma, ar galbūt jau įvykdyta. Ir kita informacija, svarbu ir požymį nurodyti, kad tai yra de minimis pagalba. Ties veikla projektą vykdančio personalo komandiruočių išlaidos. D-stulpelyje, kaip išlaidų tipo kategorija, reikėtų nurodyti pirkimai, jeigu apgyvendinimo kelionės paslaugas pareiškėjas pirks savo vardu. Tačiau jeigu paslaugos bus perkamos per avansinę apyskaitą, nurodoma vykdymo išlaidos ir tokių pirkimų su inovacijų agentūra derinti nereikės. Dar vienas veiksmas, kurį tikrai prašome įsitraukti į veiklos ataskaitą, yra 113, tai projekto vykdančio personalo darbo užmokesčio išlaidos už kasmetinės atostogas. Na, jeigu eisime prie antros veiklos, antros poveiklės, tai joje jau bus daug išlaidų eilučių, daug išlaidų kategorijų ir trumpai aptarsime, kaip jas reikėtų teisingai nurodyti. Tai projekto partnerio, kiekvieno iš projekto partnerių eksporto ekspertų DU ir komandiruočių išlaidas reikėtų išskirti į dvi eilutes, tai yra vienoje nurodyti, tarkime, pagal pavyzdį projekto partnerio UABX eksporto ekspertų DU išlaidos, o kitoje projekto partnerio UABX eksporto ekspertų komandiruočių kelionės apgyvenimo ir kita išlaidos. Čia vėlgi ties pirmąją eilutę reikėtų nurodyti vykdymo išlaidos, o ties 212 veikla ties komandiruočių išlaidomis reikėtų nurodyti kaip išlaidų tipo kategorija pirkimai, jeigu įmonė savo vardu pirks paslaugas, o jeigu paslaugos bus perkamos per avansinę apyskaitą, turėtų būti nurodoma vykdymo išlaidos. Tarkim, jeigu ekspertas išvyksta į komandiruotę Vokietijoje ir perka, apsimoka už apgyvendinimo paslaugas savo asmeninėmis lėšomis ir jam grįžus įmonė tas išlaidas padengia, čia jau būtų avansinė apyskaita ir tokiu atveju reikėtų nurodyti vykdymo išlaidas. Jeigu ekspertas vyksta į užsienį ir apgyvendinimo paslaugas perka įmonei priklausančią banko kortelę, tai jau čia būtų pačio partnerio pirkimas ir kaip išlaidų tipo kategoriją reikėtų nurodyti pirkimai. Na ir kiekvieno partnerio išlaidas reikėtų skaidyti į dvi eilutes, kaip jau minėjau, atskirai DU išlaidos ir atskirai komandiruočių išlaidos. Taip pat šitoje poveiklėje turėtų būti įtrauktos klasterio įstojimo ir narysčių tarptautiniuose tinkluose išlaidos. Visas šias išlaidas siūlytume nurodyti vienoje eilutėje, kaip būdą pirkimo reiktų nurodyti pirkimai. Na ir vienetų skaičius turėtų sutapti su narysčių, kurios bus perkamos skaičiumi. Toliau matote įdėta kaip pavyzdį galima pagal aprašą rinkų tyrimų pirkimą. Jis iš tikrųjų šios išlaidos gali būti nurodomos vienoje eilutėje, jeigu visus tyrimus planuojama pirkti vienu pirkimu iš vieno tiekėjo, tačiau jeigu tų rinkos tyrimų labai daug ir dalis bus perkama vienu pirkimu, o dalis kitu, tada reikėtų priklausomai nuo situacijos išskirti papildomų
eilučių ir kiekvieną iš pirkimų nurodyti atskiroje eilutėje. Dar pagal aprašą yra tinkamos e-rinkodaros išlaidos. Jos taip pat, jeigu viską pirksite, planuojate pirkti vienu pirkimu, tai tada reikėtų nurodyti vienoje eilutėje, nurodyti būdą pirkimai, nurodyti visą planuojamą pirkimo sumą, kuri turėtų atkeliauti iš sutarties. Bet gali būti pasitaikyti ir tokiu atveju, kai tarkim yra numatytas e-rinkodaros paslaugų pirkimas ir taip pat klasterio interneto svetainės sukūrimo paslaugų pirkimas. Tokiu atveju, jeigu tai bus perkama iš skirtingų paslaugų teikėjų, tada klasterio interneto svetainės sukūrimo ar atnaujinimo paslaugas reikėtų nurodyti atskiroje eilutėje. Na, pagal aprašą taip pat yra tinkamos matomumo ir informavimo apie projektą priemonių išlaidos. Kaip matote pavyzdyje, reikėtų jas visas įvardinti ir kaip ir projekto gyvenimo plane bei sutartyje šios išlaidos paskaičiuotos atskirai pirmai veiklai ir antrai veiklai. Tai taip ir veiklos ataskaitoje iš tikrųjų turėtų ateiti sumos iš sutarties ir ties pirma veikla nurodome tą dalį, kurią paskaičiavome pirmai veiklai, o ties antra kitą likusią sumą. Taip pat yra tinkamos finansuoti netiesioginės išlaidos. Netiesioginės išlaidos irgi sutartyje atskirai kiekvienai veiklai paskaičiuotos. Tai taip ir čia nurodote atskirai sumą pirmai veiklai ir atskirai antrai veiklai. Lentelės apačioje, atkreipkite dėmesį, yra langelis bendra projekto tinkamų finansuoti išlaidų suma eurais. Tai šita suma iš viso turėtų sutapti su projekto sutartyje nurodyta tinkamų išlaidų suma skirta projektui. Taip pat dar lentelės apačioje dar yra viena lentelė susijusi su projekto atitiktimi horizontaliesiam principam. Ji jau yra dalinai užpildyta ir reikėtų į stulpelį tik tai būtinai pažymėti būseną, kuri turėtų būti vykdomas abiem atvejais. Dar yra lentelė viena ir dešinėje pusėje šito Excelio failo. Čia yra pateikiamas projekto veiklų įgyvendinimo grafikas. Pirmoji lentelė yra projekto veiklų įgyvendinimo mėnesių tokia grafiškas parodymas. Iš tikrųjų reikėtų pasižiūrėti konkretaus projekto trukmę, kada jisai kurį mėnesį planuojamas pradėti ir kurį mėnesį planuojamas baigti. Ir pagal tai tuos mėnesius šitoje lentelėje ir nusirodyti. Pagal pateiktą pavyzdį, projekto veiklų pradžia yra 2023 metų 12 mėnuo, o pabaiga po 2 metų, po 24 mėnesių, 25 metų 12 mėnuo. Čia šiuo atveju projektas bus įgyvendinamas 24 mėnesius maksimalų galima laikotarpį. Šitą lentelę prisitaikykite pagal savo konkretaus projekto situaciją. Na ir dar viena lentelė žemiau, tai tas pats grafikas, tik tai jau konkrečiai projekto išlaidų eilutėj. Nurodoma, kokios sumos konkrečių išlaidų, kada numatomos patirkti. Tarkim, pagal pavyzdį, pirmos veiklos, pirmos poveiklės, pirmas veiksmas yra projekto vykdančio personalo darbo užmokesčio išlaidos. Numatyta išlaidų suma 50 tūkstančių. Na ir toj grafiko lenteliai šitą 50 tūkstančių eurų sumą nurodome bendrai tą
veiksmo įgyvendinimo laikotarpį reikėtų paskirstyti. Šiuo atveju per 24 mėnesius, na, kadangi darbo užmokestis, projekto vykdantis personalas dirbs visą laikotarpį, tai daugmaž tos sumos tokios planuojamos ir surašytos kiekvieną iš 24 mėnesių. Jeigu būtų perkamos paslaugos, tarkim, ir sutartis paslaugų surašyta, pasirašyta būtų 24 metų gegužės mėnesį, tai tada ir reiktų nurodyti tuos mėnesius, kada konkreti sutartis bus vykdoma, tarkim, nuo 24 metų gegužės mėnesio iki rugsėjo mėnesio bus vykdoma tyrimų paslaugų sutartis. Tada pildome tik tuos mėnesius, kuriais ji bus vykdoma. Tiek iš tikrųjų trumpai dėl veiklos ataskaitos pildymo. Jeigu turėsite klausimų susijusių su ja, tikrai prašome kreiptis į už jūsų projektą paskirtą atsakingą projektų vadovą. Ačiū, kad išklausėte ir sėkmės jums įgyvendinant projektus. Labą dieną, esu Sandra Gilienė, projekto finansų skyriaus srities vadovė. Ir šiandien jums papasakosiu apie Expo Clusterio kvietimo veiklos ataskaitos mokėjimo prašymų teikimą. Tai prabėgsime labai greitai apie bendruosius išlaidų tinkamumo finansuoti kriterijus, apie projekto avansą, kuris manau, kad šiuo metu jums yra ganėtinai aktualus, ir apie išlaidų patyrimą pagrindžiančius dokumentus. Taigi šioje skaidrėje matote tris punktus, kurie bene yra pagrindiniai įgyvendinant 21-27 periodo projektus. Tai, kad išlaidos turėtų būti tinkamo patirtos ir apmokėtos tinkamų finansuoti laikotarpiu. Šis laikotarpis yra nurodytas jūsų pasirašytose projekto sutartyse. Ir išlaidos turi būti tinkamai dokumentuotos, tai didžiąją pranešimo dalį ir pasakosiu apie dokumentus, kokie jie turėtų būti ir kaip jie turėtų būti įforminami. Taip pat apskaitos atskirimas yra labai svarbus. Projekto vykdytojas privalo atskirti apskaitą, projekto apskaitą nuo bendros įmonės apskaitos. Ir šis punktas taip pat yra taikomas ir projekto vykdytojo partneriams, jeigu tokių savo projekte turite. Taigi projekto įgyvendinimo pabaigoje projektų finansininkas tikrai paprašys iš apskaitos pateikti dokumentus, iš kurių mes matysime, kad apskaita yra atskiriama. Tai tas apskaitos atskirimas gali būti atliekamas papildant sąskaitų planą arba suteikiant tam tikrą savo apskaitos sistemoje požymį ar koduotę. Projekto avansas ir jo mokėjimo tvarka. Tai 21-27 įgyvendinamų projektų avansai yra išmokami bet kurio įgyvendinimo laikotarpiu projekto ir poreikis gali būti išreiškiamas bet kuriame projekto įgyvendinimo etape. Tiesiog jūs turite pateikti veiklos ataskaitą su avanso mokėjimo prašymu ir pateikti pagrindimą. Standartinė didžiausia galima projektui išmokėto ir neužskaityto avanso dalis galėtų būti iki 30% jūsų finansavimo sumos. Tai kalbėsiu mažomis sumomis, tai jeigu jūsų finansavimas yra 100 eurų, tai jūs galite maksimaliai turėti 30 eurų išmokėtą ir neužskaitytą avansą. Ką reiškia išmokėtas ir neužskaitytas, tai jūs paprašote 15 eurų avanso, agentūra jį sumoka ir pamatote, kad su tuo 15 eurų jūs neturite pakankamai galbūt savo lėšų arba greito poreikio pinigų projektui įgyvendinti, tai paprašote pakartotinai dar vieną avansą iki, kaip pavyzdys, iki tų 30%, tai dar 15 eurų, agentūra įvertinusi jūsų poreikį, sumoka ir tą antrą.
Su kitomis veiklos ataskaitomis mes galime užskaityti jums avansą ir vėl išmokėti naują. Kiekis išmokamų avansų nėra ribojamas, tačiau yra ribojamas procentinis dydis, kuris ir yra iki 30%. Svarbus dalykas yra tai, kad esant labai aiškiam poreikiui, galbūt kažkokiom ekstra situacijom, agentūra gali nustatyti ir didesnį ir išmokėti didesnį negu 30% projekto avansą. Tai apie tą didesnį taip pat pakalbėsiu plačiau, bet būtent jau didesniam yra papildomos sąlygos. Taigi, norint gauti projekto avansą, projekto vykdytojas, kaip ir minėjau, turėtų pateikti veiklos ataskaitą visų pirma su avansiniu mokėjimo prašymu ir tuo pačiu būtų gerai, kad projekto vykdytojas iškart sudėtų visus dokumentus ir nereikėtų projekto vadovui ir finansininkui pateikti papildomo paklausimo ir sugaišti papildomo laiko. Tai visuomet prašome projekto vykdytojų pateikti atsiskaitomosios projekto sąskaitos išrašą arba sutartį su banku dėl būtent tos projektinės sąskaitos, kuri yra nurodyta projekto sutartie, kad galėtumėme įsitikinti, jog projekto sąskaita yra būtent atidaryta projekto vykdytojo vardu. Taip pat veiklos ataskaitoje turėtų būti labai aiškiai suplanuotos sumos, kada ir kokiais kiekiais projekto vykdytojas patirstų išlaidų. Tai čia yra veiklos ataskaitos dalyje, nurodote tas sumas, detalizuojate. Taip pat, jeigu jau turite pasirašę sutartis, galbūt turite labai aiškų planą detalų ar kažkokius, tai nežinau, įdarbintus darbuotojus ir jums reikia jiems darbo užmokesčiui, tai tie dokumentai taip pat turėtų būti pateikiami kaip pagrindimas, kad mums yra atsiradęs labai didelis ir aiškus poreikis avanso. Taip pat projekto vykdytojas, jeigu tai nėra viešasis juridinis asmuo, turi pateikti avanso garantiją, draudimo dokumentą, jeigu prašomas avanso dydis yra didesnis negu 100 tūkstančių eurų. Tai projekto vykdytojas, prašydamas projekto avanso, turi įsivertinti tą dalyką, kad prašomas avansas, kuris viršys 100 tūkstančių, jis turės būti apdraustas. Draudimo dokumente turėtų būti nurodoma gavėjas ministerija naudos, taip pat finansavimo prašoma suma ir galiojimas garantijos netrumpesnis negu veiklos ataskaita įvertinama, su kuria jūs planuojate tą avansą sudengti. Taigi plačiau su avanso užskaita. Galime sumodeliuoti situaciją, kad projekto vykdytojas jau gavo projekto avansą standartinį iki 30%, tai kokiegi tolimesni veiksmai. Be įvairių veiklos ataskaitos ir kitų ten viešinimo darbų, projekto vykdytojas gavęs avansą per 120 darbo dienų privalo pateikti veiklos ataskaitą projekto vykdytojo mūsų agentūrai, kad matytume, jog projekto vykdytojas yra pradėjęs įgyvendinti veiklas, patiria išlaidas ir tą avansą naudoja projekto reikmėm. Tai tie pagrindimo dokumentai prie veiklos ataskaitos galėtų būti sutartys, sąskaitos faktūros ar kiti dokumentai, taip pat darbo užmokesčio patyrimą pagrindžiantys dokumentai kaip priskaitimo žiniaraštis, kad mes turime darbuotojus ir jie mokam darbo užmokestį. Bei tai gali būti kiti avanso panaudojimą pagrindžiantys dokumentai. Vis dėlto, jeigu jūs gaunate projekto avansą, kuris viršyje 30% jūsų finansavimo sumos, kaip pavyzdžiui, gavote 35% finansavimo sumos, tai per 60 darbo dienų nuo būtent avanso išmokėjimo dienos, kuomet jau pinigai įkrenta į projekto vykdytojo sąskaitą, per 60 darbo dienų projekto vykdytojas privalo pateikti veiklos ataskaitą kartu su išlaidomis, deklaruoti išlaidas mokėjimo prašyme ir užskaityti tą viršijantį procentinį dydį, šiuo atveju 5%, užskaityti avanso privalomai ir deklaruoti išlaidas, kad mes, žodžiu, susigražintumėm tą dalį, kas yra viršijančioji. Jeigu to nepadaroma, projekto vykdytojui
pagal taisyklės gali būti inicijuojamas viršijančios dalies avanso susigražinimas. Pereikime prie didžiausios pranešimo dalies, tai yra administravimo metu projekto, kokie turi būti teikiami dokumentai, pateikiant mokėjimo prašymą, kuriame yra deklaruojamos išlaidos. Tai tikriausiai daugelis jūsų jau esate gavę dokumentų sąrašą su papildomomis formomis, ką reikia pateikti būtent projekto įgyvendinimo metu deklaruojant išlaidas. Tai bene didžiausia išlaidų dalis, manau, daugelyje projektų yra darbo užmokesčio išlaidos. Tai paakcentuosiu tą dalyką, kad deklaruojant darbo užmokestį yra privaloma pateikti darbuotojų darbo sutartys, kurie dirba projekte. Taip pat skaidrėse suskaidžiau dokumentus pagal jų kaip ir požymį, tai prie darbo sutarčių turėčiau paminėti tai, kad turėtų būti arba pačios darbo sutarties pakeitimas padarytas, kad darbuotojas yra priskiriamas dirbti projekte tam tikroms pareigoms, arba jeigu darbo, kaip sakant, pobūdis nesikeičia, tai pakanka įsakymo ar potvarka, kad tiesiog darbuotojas dirbs prie projekto tose pačiose pareigose. Jeigu yra deklaruojama mažosios bendrijos darbo užmokestis, tai dokumentų kiekis pateikiamas turėtų būti šiek tiek kitoks ir didesnis, sakyčiau, kai yra vadovo būtent darbo užmokestis, tai turėtų būti pateikiama civilinė paslaugų sutartis, sudaroma su mažosios bendrijos vadovu ir tuo pačiu, jeigu vertinimo metu dokumentai nebuvo pateikti, projekto vykdytojas tiesiog gali mokėjimo prašymę prie komentarų skilties, vėliau parodysiu Excelinę formą, gali parašyti, kad tie dokumentai buvo pateikti vertinimo metu ir pakartotinai mes jų tiesiog neteikiam. Taip pat, jeigu yra deklaruojama individualios įmonės savininko darbo užmokestis, tai irgi yra teikiami įmonės nuostatai, ir civilinė darbo sutartis, ir jeigu nėra įmonės vadovas, tuo pačiu ir savininkas. Tai jeigu tai yra nestandartinis atvejis, tai mažoji bendrija arba individuali įmonė, tai dokumentai šiek tiek skiriasi nuo standartiškai. Dokumentai, kuriais pagrindžiamos pirmą kartą deklaruojant darbuotojo darbo užmokestį, turi būti pateikiami dokumentai, kuriais pagrindžiama darbo funkcijų atlikimas, pareigybių aprašymai, ar tai kiti dokumentai, kuriuose būtų nurodoma, kad darbuotojas yra tinkamas eiti šias pareigas. Be tų pagrindinių dokumentų, kuriuose mes matome darbuotojo darbo užmokestį ir darbo sąlygas, darbo laiką, kokiam jis yra priimtas dirbti ir panašiai, mes dar prašome suvestinės darbo užmokesčio pažymos. Tai ji yra reikalinga tiek projekto vykdytojui, kad jis galėtų greičiau apsiskaičiuoti projektui tenkančio darbo užmokesčio dydį. Taip pat yra naudinga agentūros darbuotojams, kurie vertina jūsų pateiktus dokumentus, kad mokėjimo prašymas gali būti įvertintas greičiau ir jeigu yra kažkokių netitikimų, mes juos galėtumėm identifikuoti atitinkamoje vietoje ir žymiai greičiau. Taip pat turi būti pateikiami darbo užmokesčio priskaitimo žiniaraščiai, tai iš žiniaraščio mes matome, kad darbuotojas, sakykim, sirgo, kad darbuotojas turėjo mamadienį ar tėvadienį vadinamą, tai mes neprašome įsakymų kažkokių tai dėl būtent šių dokumentų, todėl prašome priskaitimo žiniaraščio ir priskaitimo žiniaraštis taip pat yra labai svarbus vien dėl to, kad jeigu darbuotojas į projekte dirba nepilną laiko darbą, nepilną laiką, jisai, pavyzdžiui, iš 176 valandų darbuotojas projektui priskiria tik tai 100 valandų per mėnesį, tai iš priskaitimo žiniaraščio matome, kad jo visas darbo užmokestis yra sumokėtas ir tuo pačiu sumokėtas yra ir projekto darbo užmokestis darbuotojui. Taip pat yra reikalinga pateikti ir darbo laiko apskaitos žiniaraštį. Jis turėtų būti, vėlgi, jeigu darbuotojas dirba skirtingą laiką projekte ir įmonėje, tai išskirta turėtų būti laikas projekte ir matytųsi kaip atskira eilutė.
Tai tikrai tą projekto vykdytojai padaro ir sunkumų čia nebūna. Iš įsakymų, tikriausiai du pagrindiniai mūsų įsakymai būtų, jeigu darbo sutartyse nėra aiškiai apibriešta jokių skatinimo sistemų, priedų, priemokų ir panašių dalykų, tai prašome įsakymų arba netgi vidinių tvarkų dėl apmokėjimo papildomų kažkokių tai dalykų. Ir jeigu darbuotojai dirba savaitgaliais ir jie dirba projektui savaitgaliais, tai taip pat yra prašoma pateikti įsakymą, kaip su darbuotojai bus atsiskaitoma būtent už dirbtą laiką švenčių ir poilsio dienomis. Kiti dokumentai, kurie turėtų būti teikiami, tai kaip ir jau paminėjau, vidinės tvarkos, taip pat veiklų ataskaitos, kuriuose nurodoma konkrečios atsiskaitomųjų laikotarpių atliktos veiklos. Tai čia tikriausiai yra darbo užmokesčio pagrindimas, kad jūs tikrai dirbote prie projekto ir tai yra kaip rezultatą pagrindžiantis dokumentas, kad tos veiklos yra įvykdytos. Ir ataskaitos dokumentai įrodymai būtent tų visų darbo užmokesčio aspektų dalykų. Ir kaip visada, darbo užmokesčio apmokėjimo dokumentai, tai kaip ir minėjau, tas labai susisieja su priskaitimo žiniaraščiais, kadangi jeigu darbuotojas dirba nepilną laiką, tai mes turime matyti visą jo darbo užmokestį ir kad darbdavys atsiskaitė pilnai su darbuotoju, tik tai tuo metu mes įsitikiname, kad ir kad projektinis darbo užmokestis yra apmokėtas. Taip pat reikia atsiskaitimo dokumentų su sodra ir VMI dėl visų gyventojų pajamų mokesčių ir panašiai. Čia įkėliau porą skaidrių, kurios tikriausiai labai detaliai neįsiu per kiekvieną punktelį. Jeigu yra kažkokių tai klausimų dėl darbo sutarčių sudarimo, projektų sutarčių sudarimo, tai tikrai galima paskaityti šią skaidrę. Manau, kad rasite dalį atsakymų. Neradus atsakymų visuomet galima skambinti projektų vadovui, finansininkui ir kartu atsakysime jūsų klausimus. Dėl netinkamų finansuoti darbo užmokesčio išlaidų, tai kad pasitaikytų kuo mažiau tokių niuansų, tai vėlgi sudėjome kelis punktelius, kad skatinamosios išmokos yra netinkamos, taip pat premijos, kurios mokamos šventinių dienų progomis, ten tarnybos metu jubiliejai ir įvairūs kiti, tai tos tikrai yra netinkamos išlaidos iš darbo užmokesčio fondo projektinio. Taip pat, jeigu darbuotojas savanorių išeina iš darbo, taip pat tikslinėms atostogoms, pašalpoms, taip pat yra tinkama tik tai ta pensijų fondo dalis, kuri yra privaloma, kas yra papildomai darbuotojas ten, kur kaupia papildomus kažkokius pinigus, tai tos išlaidos taip pat yra netinkamos iš darbo užmokesčio projektinio ir, aišku, nauda natūra. Tai su darbuotoju yra atsiskaitoma pagal darbo kodeksą. Šioje vietoje minimalius, kaip sakant, reikalavimus. Komandiruotės. Didžioji dalis šio kvietimo projektų turi ne vieną komandiruotę ir kai yra komandiruojamas darbuotojas, tai privalomai turi būti pateikiamas įsakymas, kad būtent atitinkamas darbuotojas, komandiruotės tikslas, kur jisai važiuoja, kokį laikotarpį jisai bus, nuo kurios dienos iki kurios, kadangi šie įsakymą nurodyti skaičiai ir datos yra reikalingi, identifikuojant, kad darbuotojas vyko būtent su projektu susijusiai komandiruoti, taip pat turėtų būti įsakymą parašyta, kokios išlaidos darbuotojui bus kompensuojamos. Tai dienpinigiai, galbūt apgyvendinimas ar kiti susiję su kelione, ar kitos su kelione susijusios išlaidos. Taip pat komandiruotės ataskaita, tai šis dokumentas yra reikalingas pasigrįsti, ką jūs komandiruotės metu įvykdėte. Tai yra vienas iš aprašo reikalavimų. Parodos dalyvavimo įrodymo dokumentai, renginio programa, nuotraukos yra reikalingos prie tos pačios ataskaitos pateikimo. Jeigu įmonė užsakinėja viešbutį skrydį iš įmonės, kaip sakant, įmonė gauna sąskaitą faktūrą,
Tai turi būti pateikiami pirkimo ir pirkimo procedūrų dokumentai, kadangi tai yra kaip perkama paslauga, viešbutis, lėktuvas ir panašiai. Ir tinkamos yra išlaidos vykstančio į užsienį draudimo, vizos išlaidos, tai visi tie dokumentai turėtų būti pateikiami ir jų apmokėjimo dokumentai. Vis dėlto, jeigu įmonė sutarė su darbuotoju, kad pats darbuotojas nusiperka viešbučio paslaugą, nusiperka lėktuvo biletą, tai turi būti pateikiama avanso apyskaita ir avanso apyskaitoje pateikiami visos darbuotojo patirtos komandiruotės metu išlaidos, taip pat visi lydintys dokumentai, tai yra sąskaitos faktūros, kad darbuotojas sumokėjo už viešbutį ir šioje vietoje, kad projekto vykdytojas atsiskaitė su darbuotoju, tai turi būti tiek darbuotojo su viešbučiu išrašas pateikiamas sąskaitos, kad apmokėta tiek projekto vykdytojo su darbuotoju. Tai kaip ir minėjau, kad jeigu pats darbuotojas, tai pateikiama atsiskaitimo su darbuotoju dokumentai. Ir bendrai, jeigu yra viskas patiriama įmonės vardu, tai atsiskaiti apmokėjimo dokumentai yra teikiami. Papildomi galbūt dokumentai yra atkreiptinas dėmesys, kad jeigu yra keliaujama parodos vietoje, nežinau, iš viešbučio į parodos vietą ar iš oro uosto į viešbutį ir viešuoju transportu keliaujama arba taksi, arba kviečiamas koks nors pavėžėjas, tai yra privaloma pateikti kelionės bilietus, jeigu tai yra per programėlę užsakomi, sakykime, taksi tie pavėžėjimo paslaugos, tai tuomet prašome ekranvaizdžių, jeigu įmanoma darbuotojus informuoti, kad būtų pateikiami tokie dokumentai, taip pat atsiskaitimai irgi turėtų matytis pateikiami būti. Ir jeigu keliaujama netolima tikriausiai kelionė automobiliu, kas gali tikrai būti mūsų kaimynų, galbūt rengiamos kažkokios parodos ar renginiai, tai jeigu važiuojama nuosavu automobiliu, tai projekto vykdyto ar partnerio įsakymas potvarkis dėl degalų sąnaudų, normų patvirtinimo, taip pat kelionės lapai arba kiti lygiaverčiai dokumentai, kuriais matytume, kokios yra kuro normos, kiek yra išlaidų patirta ir faktas, kad turėtų būti kuro pirkimo čekiai ir kilometražas ir panašiai. Jeigu automobilis yra nuomojamas arba darbuotojas vyksta savo, tai turėtų būti arba nuomos, arba panaudos sutartys pateikiamos. Tai čia tokie standartiniai dalykai, kuriuos tikrai visada prašome ir jeigu nepateikia, tai tuomet klausime vykdytojo, prašome pateikti. Kita dokumentų sąrašas tom išlaidom ganėtinai trumpas, bet pačios išlaidos yra susijusios visos su pirkimais ir tai yra pagrindė paslaugų pirkimai ir turi būti pateikiama pirkimų dokumentai, tai sutartys paslaugų su tiekėjais, sutartys su mažųjų bendrijų vadovais, jeigu tai yra perkamos kažkokios paslaugos, kurias gali įgyvendinti ir mažosios bendrijos. Taip pat turėtų būti pateikiama priėmimo perdavimo aktai arba kiti dokumentai, kuriais yra įrodoma, kad būtent paslauga yra suteikta, rezultatas yra gautas. Tai tas turėtų būti vėlgi, jeigu dar nesate pradėję pirkimų visų, kaip sakant, procedūrų skelbimų ir ieškojimų, tai tikrai siūlyčiau į pirkimo sutartį įsitraukti labai aiškius ir adekvačius punktus, kad, pavyzdžiui, suteikus paslaugą yra pasirašomas priėmimo perdavimo aktas arba kokia forma jums paslaugos tiekėjas įrodys, kad darbai yra atlikti. Taip pat sąskaitos faktūros ar lygiaverčiai įrodomieji dokumentai, tarpiniai ir galutiniai produktai, elektroninės versijos, tai čia kas susiję galbūt su viešinimu, reikia pasižiūrėti dar papildomai, tikriausiai pasikalbėti su projektų vadovu, kiek kiekvienai išlaidų kategorijai pagrįsti reikia atitinkamų dokumentų. Taip pat, jeigu tai reikalaujantis kokybės patvirtinimo, tai faktas ir šių dokumentų reikia ir išlaidų apmokėjimo įrodymo dokumentai. Tai tokie pagrindiniai sutartys, sąskaitos ir rezultatas, kad būtų ir panašiai.
Privalomiems informavimo apie projektą veiksmams skirtos išlaidos, tai yra fiksuotoji norma, fiksuotasis dydis, galbūt galima taip sakyti, ir čia dokumentai, sąskaitos faktūros nėra teikiamos, tiesiog yra pateikiama rezultatai įrodantys dokumentai, tai jie yra pagrindė trys, kad mes matytume, jog jūs esate įgyvendinę visas tris viešinimo priemonės. Na ir paskutinė išlaidų kategorija, tai yra netiesioginės projekto išlaidos, jos į veiklos ataskaitą atgula kaip fiksuotoji norma ir dokumentai šioms išlaidoms pagrįsti nėra teikiami, tiesiog projekto vykdytojas nuo prašomų pripažinti tinkamomis finansuoti išlaidų paskaičiuoja atitinkamą procentą į veiklos ataskaitą įrašydamas sumą. Ir veiklos ataskaitą ir jos pilnimą taip pat galite rasti mūsų puslapio apačioje prie būtent pasibaigusio kvietimo Expo klasteris. Tai pereikime prie Excelio pažymos. Čia matome darbo užmokesčio pažymą. Ja tikriausiai esate gavę panašių formatų. Pastarąją savaitę papildėme papildomą eilutę, kadangi ši eilutė reikalinga projekto vykdytojai teikiant veiklos ataskaitą įrašyti atitinkamas sumas. Tai ji bendrai visa atrodo taip ir pasididiname šiek tiek, kad matytume aiškiau, ką ir kur reikėtų pildyti. Tai užpildome, kada, už kokį laikotarpį mes pildome tą pažymą, suteikiame jai numerį, įsirašome projekto kodą ir pavadinimą. Jeigu bus projekto vykdytojas, tai įsirašome projekto vykdytojo pavadinimą, jeigu bus projekto partneris, tai projekto partnerio pavadinimo, o projekto kodas bus tas pats. Pirmasis stulpelis yra išlaidų tipo numeris, tai šiuo atveju pirmo išlaidų tipo darbo užmokestis yra mokamas. Surašome darbuotojus, kokie dirba būtent prie projekto, įrašome jų pareigas. Šiuo atveju aš pildau mišrę darbo užmokesčio pažymą, terminuotą, neterminuotą, bet jeigu jūsų visi darbuotojai dirba pagal neterminuotą darbo užmokesčio pažymą, pagal neterminuotą sutartis, tai tikrai siūlyčiau pildyti neterminuotą darbo užmokesčio pažymą. Pažymime, jeigu vis dėlto yra miksuotas, tai pažymime, kad kas yra terminuota, kas neterminuota. Dar beje prašokau čia procentinį dydį, tai pagal įmonės, ar tai yra biudžetinė verslo ar kita organizacija, pasirenkame ir atitinkamai skaičiuojasi procentinis mokestinis dydis. Penktajame stulpelėje labai yra svarbu atkreipti dėmesį, kad mes surašome įmonėje dirbtas darbuotojo valandas. Ne tą mėnesį priskirtas darbuotojo valandas, bet pagal darbo kodeksą, bet būtent kiek tas darbuotojas tą mėnesį dirbo bendrai įmonėje. Ir iš to laiko šeštame jau stulpelėje įrašome valandų skaičių, kuris yra priskiriamas būtent projektui. Įrašome pareiginį darbo sutartyje, numatytą darbo užmokestį, toks koks jis yra būtent darbo sutartyje, ne tą mėnesį priskaičiuotas, bet iš darbo sutarties. Tai septintame stulpelėje įrašome iš darbo sutarties. Jeigu yra mokami kažkokie priedai premijos, įrašome. Jeigu yra viršvalandinis, savaitgalinis darbas, vėlgi įrašome. Jeigu papildomo poilsio diena, kaip jau minėjau, mamadienis ar kažkas panašaus, taip pat darbuotojas buvo, tai įrašome. Ir jeigu darbuotojai buvo mokama darbdavio ligos pašalpa, tai ją irgi čia įtraukiame. 13 stulpelis paskaičiuoja visą darbo užmokestį su mokesčiais ir jau 14 stulpelis priskaičiuoja darbo užmokestį, kuris turėtų būti priskiriamas projektui. Kadangi jūsų projektuose yra fiksuotoji atostogų norma ir nesvarbu, darbuotojas atostogavo ar neatostogavo, jam nuo projekte tenkančio darbo užmokesčio yra priskaičiuojamas atostogų fiksuotasis dydis.
Taigi 15 stulpelėje mes pažymime, kad darbuotojas dirba 5 dienas per savaitę arba 6, jeigu darbuotojas dirba kitomis darbo sąlygomis, todėl ir sakome, kodėl mums reikalingos darbo sutartys, kad galėtume įsivertinti, jog jūsų šioje suvestinėje pažymoje pateikta informacija yra tiksli. Taip pat darbuotojai priskiriama kasmetinių atostogų dienų skaičius, tai standartiniu atveju yra 20, tikrai gali būti ir 21, ir ten 30 ir panašiai, priklausomai nuo darbuotojo laiko išdirbto įmonėje, galbūt kažkokių tai kitų niuansų, tai tos darbo dienos gali skirtis, bet tikriausiai standartiniu atveju tai bus 20. Ir čia procentas pasižymi automatiškai, priklausomai, ar tai yra 5 darbo dienos per savaitę. Ir jeigu tai 20 darbo dienų priklauso atostogų, tai bus 8,63% nuo viso darbo užmokesčio. Ir čia pasiskaičiuoja 18 stulpelėje, kiek jums priklauso pagal kiekvieną darbuotoją darbo užmokesčio būtent atostogų. Šios sumos iš 18 stulpelio ateina į būtent lentelę viršuje ir parodysiu, kaip kitos sumos turi ateiti į veiklos ataskaitą. Tai dar peršokant prie veiklos ataskaitos, noriu pasakyti, kad Dovilė jums parodė informaciją, kaip reikia pildyti pačią veiklos ataskaitą, tai jeigu norite apgauti projekto avansą, tai yra privaloma pateikti kartu su veiklos ataskaita. Vienas užpildytas avanso mokėjimo prašymas, jis nebus vertinamas, nes tai nėra pilnos formos ataskaita. Veiklos ataskaita yra pagrindas ir mokėjimo prašymai yra kaip jos priedai. Tai be veiklos ataskaitos mokėjimo prašymas vienas toks kaip lapas ar ten du nėra vertinami. Tai jeigu jūs norite projekto avanso, tiesiog įrašote šitą sumą ir jeigu yra draudimo dokumentas, tai tada įrašome informaciją čia. Jeigu jūs jau gavę projekto avansą, jūs pildote išlaidų jau tą visą mokėjimo prašymą, tai pirmieji stulpeliai susipildo standartiškai iš kokios poveiklės veiklos ir tipo išlaidų tipo prašote išlaidų. Taip pat šeštame stulpelėje pažymite, ar tos išlaidos yra mokamos pagal supaprastintai apmokamas išlaidas. Tai šiuo atveju čia jums pasako būtent apie darbo užmokesčio pažymą, darbo užmokesčio išlaidas. Taip pat darbo užmokestis jums yra tinkamas faktinis ir šiam darbo užmokesčiui supaprastinimai yra netaikomi. Tai rašome, kad ne. Įrašome, kadangi pirkimo sutarties numerio darbo užmokestis neturi, rašome kitą. Įsirašome, jeigu tai yra projekto vykdytojo darbo užmokestis, įsirašome kodą, projekto vykdytojo pavadinimą. Įrašome, koks tai yra dokumentas, kad tai yra pažyma, įrašome jos numerį, užpildymo datą pažymos ir kada yra apmokėta paskutiniam darbuotojui ir visiems mokesčiam paskutinio, tik tai vieno paskutinio pavedimo atsiskaitimo galutinio data įrašoma. Geltonai pažymėti laukeliai nepildomi, kadangi, kaip ir minėjau, darbo užmokestis jums yra mokamas pagal faktą. Ir įrašoma, prašoma darbo užmokesčio suma. Tai čia pavarijuosiu tarp veiklos ataskaitos ir pažymos. Tai šita suma jūsų stulpelėje yra 7240, kas ir turėtų atsigulti į šią veiklos ataskaitos laukelį. Būtent prašoma pripažinti tinkamomis 20 stulpelis suma. Taip pat pakartojame realiai informaciją nuo 1 iki 5 stulpelio, kokia jinai buvo ir rašome, kad supaprastinimai yra taikomi, nes čia mes jau pildysime fiksuotą atostogų normą. Taigi, mėlynuose laukeliuose informacija bus tokia pati, kaip ir susijusi su darbo užmokesčiu. Tik tai reikės pildyti geltonus papildomai laukelius ir įrašyti su paprastintai apmokamų išlaidų dydžio kodas. Tai tas kodas yra užkoduotas, galima sakyti, paslėptas būtent FN dydis. Tai čia matome, kad yra fiksuotoji norma 0501. Tai šitą 0501 įrašome čia.
15 stulpelėje įrašome fiksuotosios normos būtent versiją. Tai mūsų projektuose ji yra nekintanti ir tai yra pirmoji versija ir visais atvejais, kai deklaruosite atostogų fiksuotąją normą, jūs įrašysite vienetą. Kadangi tai yra norma, ne joks dydis vienetais, tai vienetų skaičiaus nerašome ir į 17 stulpelį pereiname ir įrašome su paprastintai apmokamų išlaidų dydis, kuris yra prašomas. Tai vadinasi, deklaruojama bendra būtent to procentinio dydžio, tos FN0501 suma. Tai ką jums paskaičiuoja 258,96, tai tą sumą ir įrašome čia. Į 18 stulpelį įkeliame būtent fiksuotosios normos procentinį dydį. Tai vėlgi tas procentinis dydis yra prie fiksuotosios normos 8,6. Jeigu fiksuotoji norma bus FN0502, tai procentinis dydis jis bus kitoks. Tai tą 8,63 mes įrašome būtent į 18 stulpelį. Ir 19 stulpelyje galutinai įrašome sumą, nuo kurios yra skaičiuojama fiksuotoji norma. Tai būtent iš išlaidų suma, nuo kurios skaičiuojama fiksuotoji norma, būtent tie 299,032 yra rašomi į 19 stulpelį. Ir rezultate 20 stulpelyje projekto vykdytojas įrašo prašomą sumą iš 17 stulpelio. Jūsų pildymas šiuo atveju pagal fiksuotą normą vienos eilutės yra baigtas. Analogiškai kartojame, jeigu darbuotojai, kaip ir minėjau, turi skirtingus skirtingą atostogų darbo dienų skaičių, tai gali būti, kaip ir mano šiuo pavyzdžiu padaryta yra, kad yra 3 eilutės, vadinasi, kiek eilučių šioje lentelėje užsipildo, tiek į veiklos ataskaitą naujų eilučių jums reikia ir sukurti, padaryti ir įtraukti. Ir visa informacija yra realiai ta pati iki prašomos sumos. Tai vieną eilutę susikūrėme nuo nulio, o kitas tiesiog perkopijame informaciją nuo pirmo stulpelio iki 16 ir tada jau prašomos sumos, procentai ir sumos, nuo kurios skaičiuojasi, būtent tie dydžiai skiriasi. Tai šiuo atveju pavyzdyje ir paliksiu sukurtas 3 eilutes pagal skirtingas veiklos ataskaitos normą. Ir dar padariau vieną pavyzdinę eilutę, būtent su pirkimu eilute, perkate pavyzdžiui paslaugą, tai įrašote, kad išlaidos nesupaprastintai apmokamos, susirašote iš kokios būtent eilutės projekto išlaidų jūs naudojate, tuos pinigus įrašoma yra sutarties numeris. Atkreipsiu dėmesį, kad pildant būtent visus laukelius, mėlynai ir geltonai pažymėtus, nerašome, jeigu tai yra sutarties numeris, pavyzdžiui, pirkimo sutarties numeris, tai priekyje NR, čia jau neberašom, įrašom tiesiog skaičiai, raidės, viskas. Tiekėjo sutarties kodas, tai irgi nerašom NR, bet tiesiog rašome skaičius. Įrašome tiekėjo pavadinimą, įrašome, kad tai yra sąskaita ir dokumento serija ir numeris, taip pat rašome irgi be NR, tiesiog rašome serijos raidės ir skaičius. Tarpelių tikrai nededame, rašome vieną tiesiog išlyginį skaičių. Ir dokumento datą įrašome ir kada apmokėjome būtent tą sąskaitą faktūrą. Ir visada nepamirštame 20 langelėje parašyti sumos, kuri yra prašoma. Ir jums dar priklauso fiksuotoji norma. Tai fiksuotai normai realiai visada bus taip pat. Fiksuotosios normos paprastintai dydžio kodas. Dydžio versija, tai irgi yra pirma ir jūsų projektuose ji visada tokia bus, tai čia jeigu pildote, grubiai tariant, ant to paties, tai šitas nesikeičia. Ir procentas taip pat nesikeičiantis viso projekto gyvendinimo metu. Šitą sumą aš pati savo pasidariau su formulyte, kad man sumuoto aukščiau esančias
Aukščiau esančias sumas susumuotų ir nuo jo paskaičiuotų 7%. Tai šiuo atveju būtų 1400. Ir viską susumavus į 20 langelį viršuje susumuojame visas sumas, gauname prašomą sumą, kuri turi būti čia ir čia vienoda. Tai aš irgi pasidariau tokį kaip ir savo pasigelbėjimą, susirašiau paprastą formulę, kad čia sumuoja, o čia suma ateina tiesiog iš karto. Nes jeigu čia bus suma didesnė, čia prašoma suma skirsis, mes prašysime pateikti patikslinimą. Yra atveju, kuomet projekto vykdytojai po patikslinimo eigoje įtraukia papildomas eilutes, tačiau neatnaujina sumos čia ir neatnaujina sumos čia. Tai gaunasi, kad mes arba prašome patikslinti prašomą sumas, arba tiesiog tų išlaidų, kurias papildomai vykdytojas įtraukia, bendrų sutarimų neapmokame ir sakome, kad su kita veiklos ataskaita ir mokėjimo prašymų vykdytojas įtrauks. Jeigu jūs esate gavę projekto avansą ir atėjo laikas užskaityti dalį ar visą tą avansą, tai visuomet įrašote šį čia sumas, kad projektų finansininkas žinotų, jog jūs užskaitote avansą. Jeigu projekto finansininkas mato, kad yra nepakankamas lėšų likutis arba bus nepakankamas lėšų likutis su galutiniu mokėjimo prašymu uždengti avansą, tai nors ir projekto vykdytojas čia neįrašo sumų, finansininkas įvertinęs projekto situaciją, gali visada įvertinti projekto avansą ir projekto vykdytojai neprašant. Tokie atvejai būna labai reti ir manau, kad projekto vykdytojai su finansininkai su projekto vykdytojai susisiekia, iš anksto informuoja, kad mes turime užskaityti dalį avanso, kadangi matome poreikį, riziką ar kažkokias kitas indikacijas, kad nesusigražinsime avanso to laiku. Tai tiek būtų iš Excelio ir grįžkime dar prie paskutinės mano skaidrės, kad kol nėra sukurtos investicija po sistemės teikti veiklos ataskaitoms, tai visus dokumentus mes teikiame per mūsų elektroninį paštą inovacijų agentūros ir taip pat susirašinėjame elektroniniais laiškais, projektų vadovas, finansininkas, jeigu yra poreikis, susiskambiname, tai kiek įmanoma, bendraukime glaudžiau ir manau, kad projektus pavyks įgyvendinti sklandžiau. Tai ačiū Jums už tai, kad išklausėte, tikimės, kad projektai bus įgyvendinami sklandžiai ir neturėsime kažkokių papildomų niuansų. Tai ačiū uždėmesį.